Kiekvienas namas ir netgi kiekvienas, kad ir pats mažiausias butas yra unikalus. Brangesnis ar pigesnis čia irgi kiekvieno mūsų asmeninė nuomonė, nes savus pinigus kiekvienas susiskaičiuojame geriausiai. O kaip būstą vertina ir skirsto rinkos ekspertai? Aš asmeniškai dažniausiai pastatus skirstau į 3 kategorijas. Tai viena būtų pati pigiausia kategorija tų pastatų, kuriuos stato vystytojas. Nes vystytojas vis tik yra orientuotas sutaupyti kiek įmanoma daugiau ir realiai skirtumą jis pasilieka savo, jis uždirba. Kuo jis daugiau sutaupys, tuo jis daugiau uždirbs. Tai kaip taisyklė dažniausiai, nesakau, kad visi vystytojai, bet didžioji dauguma vystytojų, kurie vysto kartotinių pastatų kvartalus, vis tik jų yra orientyras į tą tokį pigesnį variantą. Aišku, yra išimčių, ten prestižiniai rajonai, ten Palangoj, yra Vilniuje daug prestižinių rajonų, kur jau vis tiek žiūri į tą, sakykime, kokybiškesnių medžiagų parinkimą ir taip toliau. Bet iš principo vis tiek jie yra orientuoti į sutaupimą. Tai dėl to tas vystytojo pastato kaina statybos dažniausiai yra mažesnė. Kita vis tik kategorija tokia būtų, tai yra pastatai, kuriuos statosi savo žmogus, ar ne? Jūs esat žmogus, kuris nori pasistatyti savo super svajonių namą, 60 kvadratų. Aš aiškiai šaržuoju, bet iš tikrųjų paskutiniu metu yra tokių pastatų nemažai, nors sudėtingai namų pavadinti kitą kartą. Bet jeigu taip nešaržuojant, tai pastatas, kuris yra statomas savo, dažniausiai žmonės vis tiek nori kokybės. Bent minimalios kokybės, ar ne? Ir kaip taisyklė, tokio tipo pastatai yra gan nesudėtingos formos. Pavyzdžiui, nežinau, koks nors grybo formos, ten be kažkokių išsikišimų, ten galbūt nėra kažkokios didelės terasos, galbūt nėra kažkokių stogų virš terasų. Iš principo tokie gražūs klasikiniai pastatai, kurie yra statomi savo. Tai tokio tipo pastatai yra šiek tiek brangesni pastatyti, nes jau pats klientas nurodo, jog bus brangesnės medžiagos naudojamos. Plytelės brangesnės, išorės apdaila bus brangesnė. Ir yra dažniausiai tas toks premium segmentas. Premium segmentą, aš sakyčiau, skaidyčiau vėl į keletą rūšių. Tai yra vieni pastatai, kurie iš savo formą niekom labai neišsiskiria, tačiau yra naudojami nestandartiniai sprendimai arba medžiagos. Tai gali būti kažkokia galbūt stogo danga labai reta. Pavyzdžiui, dabar pradeda į madą ateiti, pavyzdžiui, čerpių danga su integruotais saulės moduliais, ar ne? Tai tikrai visiškai nestandartinė medžiaga. Turbūt Lietuvoje bus kokios 2, 3, 4 įmonės, kurios iš vis turi patirties tame ir netgi gali būti, kad jūs būsite pirmasis tai įmoniai, kur tokį pastatą pastatys. Tai čia atsiranda tas toks premium dėl medžiagiškumo. Kai jūs naudojat labai retą, pakankamai brangią medžiagą, kuri brangiai ir kainuoja ir pati technologija dažnai brangiai kainuoja. Esam turėję irgi tokių atvejų, pavyzdžiui, kada klientas tiesiog sako, aš noriu fasado, kur būtų daililenčio apdaila, bet aš noriu tokios medienos, kurios niekad nereikėtų prižiūrėti, niekad nereikėtų dažyti ir jin visą laiką būtų tokia, kokia dabar. Ok, pasirodo, yra tokių medžiagų, bet jos yra Brazilijoje. Viskas tvarkoja, galima jas iš Brazilijos parsigabenti, yra įmonių, kurios tą daro, kurios prekiauja, bet reikia nusteikti, kad kaina bus tiesiog gali būti ir neadekvačiai didelė. Tai jeigu klientas yra pasiruošęs mokėti tokius pinigus, tai visą laiką atsiras tiekėjų, kurie pasiūlys tokį produktą. Ir yra kita kategorija premium segmento, kai mes turim galbūt santykinai standartinės medžiagas ir sprendimus, bet turim nestandartinės pastato formas arba pastato sprendimus nestandartinius, dėl ko jau nebegalima matuoti pastato statybos kainos kvadratais. Nes šiaip dažniausiai mes pastato statybos kainą skaičiuojam pagal bendrą pastato plotą. Pavyzdžiui, jeigu jūsų bendrasis pastato plotas yra ten koks 150 kvadratų ir jeigu jo forma yra maždaug standartinė, kažkokia nemandra, tai mes ir galim taikyti jai kažkokią tai kvadrato kainą ir iš karto klientui pasakyti, kad maždaug jūsų pastato statyba turėtų kainuoti tiek ir tiek, net sąmatos neskaičiuojant. Ir kaip taisyklė dažniausiai maždaug į tokią kainą ir parkeliauja.
Bet jeigu mes kalbam apie nestandartinių formų premium segmentą, niekaip nebegalim atspėti, kokia yra kvadratų kaina. Kodėl? Pavyzdžiui, jeigu jūs statot 2 pastatus, ar ne, pavadinkim premium segmentas, gyvenamasis pastatas ir, pavyzdžiui, pastatas kažkoks pramogų pastatas šalia, pavadinkim, tai gali būti kažkokia pirtis, nežinau, džekuzis, baseinas, dar kažkas. Ir, pavyzdžiui, tie abu pastatai yra apjungti bendrų stogų. Kažkokia ar net didelis labai stogas, bet iš principo tai yra 2 atskiri pastatai. Bet vien tas stogas jau kainuos pakankamai brangiai, nes jis ir turi būti ir apšiltintas, nes atsiranda tada šalčio tilteliai. Žodžiu, konstrukciškai jis vis tiek turi būti įrengtas, geras, kokybiškas. Ir tas automatiškai labai brangina kainą, automatiškai dažniausiai terasa atsiranda po tokiais elementais, vėl kaina auga. Visi tokie nestandartiniai sprendimai jau kainą augina labai ženkliai. Pasak pašnekovo, vadinamųjų premium segmento būsto statybinių darbų kvadratinio metro kaina bus bent 2000 eurų už kiekvieną kvadratą. O kiek aukštyn ji gali pakilti, čia jau tik fantazijos, norų ir, aišku, galimybių klausimas.